Sveiki, sveiki, su jumis Rūta ir kanalas Rūtalė. Šiandien du siuntinukai iš Stalex iš Ukrainos, užsakyta internetu. Jau, aišku, aš gavau juos anksčiau truputį, tačiau turiu video, kurie yra nufilmuoti, tačiau niekaip neįgarsinti. Pirmajame siuntinuke trys prekės ir pirmoji iš jų yra medinės mintelės tokios, tai analogas metaliniam dildės pagrindui ir kainavo 1,72 € be pristatymo. Pristatymas sudaro kažkur apie 8 €, tai na, trijų prekių ar keturių, kiek ten pas mane yra išdalinus, tai po 2 €, tai realiai, jeigu papirmam šitus dildės lapelius aš pirkausi iš BV Store.eu, tai ten jie kainavo tai dėžutė 8 €, na, aišku, ir 2 €, kainavo ir pristatymas, tai vis tik labiau apsimoka pirkti. Na, tiesa, reikia ilgiau palaukti, maždaug 2-3 savaitės ir, na, stengtis neužsisakinėti, kadangi Ukraina tai yra, na, nepriklauso Europos Sąjungai ir ten irgi taikomi muitai, tai nereiktų viršyti 22 € sumos, nenorint mokėti ten PVM ir muito mokesčio. Tai dar vis bandau, vis kiekvieną kartą kažkur, jeigu perku, tai užsisakau ir frezos galiukų tokių, kol kas aš jau turiu tikrai nemažai ir iš visur prisipirkus ir dar norėjau pabandyti ir Stalex firmos, tai toks lašas ir liepsnelė ir paskutiniu metu man patinka dirbti su lašo formos tokiais trumpesniais galiukais, tai irgi po truputį perku ir testuoju, na, iš įvairių vietų ir iš įvairių firmų. Tame siuntinuke dvi prekės, tai topas ir bottle gelis. Kadangi žiūriu video rusų kalba, tai, na, tos prekės dažniausiai būna pagamintos Rusijoje ar bent jau parduodamos Rusijoje. Todėl yra tokių daug atsiliepimų apie būtent tokias prekes, kai jeigu kažkas tai daugiau būtų pristatymų apie Lietuvoje parduodamas prekes, manau, kad jeigu irgi žiūrėtumėm video ir jas rinktumėme, kol kas tai yra tik tai, na, kiek paskaitau Facebook'e tam tikros rekomendacijos, tačiau pratestuota prekė vis tik tai realybėj parodyta, jinai, na, sukelia didesnį susidomėjimą ir dėl to buvo geras atsiliepimas apie Camilfo firmos bottle gelį, ta būtent gelį buteliukę ir pabandymą irgi nusipirkau ir kainavo irgi 6 € su trupučiu, jeigu dalintas pristatymą 4 €. Tai gelio kaina gaunasi apie 10 € su puse, tačiau kiek žiūrėjau pas mus, tai vienos firmos kainavo apie 80 € be pristatymo, bet irgi tik tai 10 ml, o kitos firmos 15 ml kainavo 18 € irgi plus, na, pristatymas, tai vis tik tai irgi pigiau gaunasi. Na, tik tai, kaip minėjau, aišku, tas laikas, kurį reikia laukti. Ir galbūt šiokia tokia baimė, kad, na, vis tik tai užsakinėja ne Lietuvoje, perki, rizikuoja savo pinigais. Tačiau, na, kadangi tai nėra didelė suma, pati Stalex firma, kaip, na, jos vardas irgi yra gana populiarus ir žinomas, dėl to, na, aš jau kelis siuntinukus tikrai esu užsisakiusi ir jokių problemų nekilo, na, su aptarnavimu, su informavimu, parašo tikrai atsiunčia e-mailų sekimo numerį, siunčiame paštu, registruota siunta, dėl to, na, kol kas tikrai, kiek užsisakiau, tikrai jokių problemų nebuvo, tik tiek, sakau, tas truputį ilgesnis pristatymo laikas. Ir pratestuoju dabar gelį buteliukę, tai buvo pasirinkimas, man atrodo, iš 3 spalvų, aš pasirinkau nude tokią spalvą, šiek tiek patogiau, nes man matosi, kai truputį pigmento yra spalvoje, geriau matosi, kaip vis tik tai ant nago jisai išsilygina ir kaip taisyklingai paskirstai tą gelį ant nagučio. O pratestavau dabar irgi ant popieriuko už tokį lašą uždėjau, tai matosi, kad jisai gelis yra gana tvirtas ir, na, nėra labai lengvai lankstomas, todėl manau, kad tikrai bus neblogas produktas. Topo, na, čia netestavau, tačiau aš jau esu juo padengusi darydama manikiūrą savo mamai, tai pažiūrėsiu per sekančią
korekcija. Jeigu kažkam bus įdomu, paminėsiu, pažiūrėsiu būtent, kaip tas topas dėvėjosi ir kaip jis išsilaikė. Tai tiek buvo prekių ir tokia apžvalga. Jeigu kažkam aktualu, puslapį parašysiu aprašyme. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.